kad jau ne žmonės išlipę, jau lygi tokio lygio, tai įsivaizduok, na. Tėvus kažkur irgi nebevažia, žiūrėk, da avarija jau čia padarė, akurada įsikalė, vienas kitam. Jo? Ja? Jo, policija atvažiavo. Normaliai čia. Žinau. Atvažiavom, tai čia kaip pasakyti. Čia autobusas priešais matau. Tavarinė. Tam, žinai, pagal grafiką reikia važiuoti. Nėra kur dingti. Čia gal namo važiuosim iš viską, aš. Na ką čia dar? Kas dar? Nesu galvoju, kad iš viso čia nepravažiuosim, kad aš. Ne, praleidu autobusą, taigi tam, žinai, pagal grafiką reikia važiuoti, tai kas. Čia galima kavinį užeidą. Ne, nu tai sakau, mes galėjom, aš tai, nu, aš jeigu būčiau, tai važiau antrą juostą traukė ir viskas, ir varai, nu, ką. Kaip tu čia kitaip, nu, arba apsisukė, arba antrą juostą trauksi. Niekas su antrą juostą čia nenutrauksi. Eik, nu, tai būčiau užės. Va, trauk dabar viens, va, priekį, nu, į ką, brauks per visas mašinas, ar ne? Niekas ten jo net nenori praleisti. Kažką jie čia derina, kad aš. Jo. Ten. Būs 7, bet sakau, kaip nieko gero. Mes va šitas jau tik duoda priešysim. Savo vėkų. Bet čia iki tokio lygio, kad tai čia... Bet čia aš nesuprantu, kam reikalas. Tai jeigu ten yra kažkokia, tai kamšį kažkas tokio, tai turėtų stovėti policija ir biškį reguliuotą eismą. O dabar supranti visiems, pakrūkdo okalą. Vartas. Kelio remontas, keliai užkišti ir sėdi, laukia. Fūrai dedva per šoną. Tai jau čia šis. Čia bus šis. Dvi juostas daro, ne? Ne, bus. Tas veidrodėlis saugo savo. Jo, jo, nusileikia. Nereikia antrą juostą važiuos, dabar ne. Augo veidrodėlį apsikartinę. Savo, bet kokia ilgio kolona. Pažiūrėk, nu kur čia net? Ne, neįsivaizduoju čia, kad čia jaučiu nuo Rygos. Būtume per Rygą, jau būtume vietoj. Klausimas, kas dar ten dėsit. Jau kebra irgi kažkur bando. Nu, nukirs kampą. Šunkeliukai svaryta, jo. Jau 3 minutės jau tu šumuoji. Jau 4, aišku. 3. 4. Sakau, čia grinai, žinai, kaip tas... Ta daina, žinai, yra tas Road to Hell, lyja lietus ir tas dainininkas sėdi, ten girnai tas M24, tas aplink Londoną einantis kelias, tas žiedas, kaip sėdi. Irgi kamštis va toks, lyja lietus ir sėdi, žinai. Mama. Road to Hell. Bet čia važiai, tu jau mažėjasi, žinai.